Jungtinių valstijų ginkluotosios pajėgos ką tik padarė Iranui spaudimą, kuris jau matomas prie derybų stalo. Pirmadienį 2026 m. balandžio 27 d. Teheranas pasiūlė atidaryti Hormūzo sąsiaurį mainais į Amerikos blokados Irano uostams nutraukimą ir aktyvios karo fazės pabaigą. Svarbiausia detalė yra tai, kas liko už pasiūlymo ribų. Irano branduolinė programa būtų svarstoma vėliau. Būtent tai, ko Vašingtonas nenori praleisti. Ir čia faktas tampa dar svarbesnis. Baltieji rūmai patvirtino, kad Donaldas Trumpas šį pirmadienį aptarė naują Irano pasiūlymą su savo nacionalinio saugumo komanda. Tuoj viską papasakosiu, bet dabar norėsite užsiprenumeruoti kanalą, kad ir toliau gautumėte naujausią informaciją realių laikų, aukščiausios žurnalistinės kokybės, patikimumo standartų Milson Alves News. Pasiūlymas atėjo per regioninius tarpininkus, o Pakistanas buvo šių pokalbių centre ir tai rodo aišku Irano tono pasikeitimą. Savaitės režimas bandė išlaikyti stiprybės įvaizdį, uždarė perėją, padidino įtampą Persijos įlankoje ir kaltino Jungtines valstijas piratavimu. Dabar tas pats režimas bando atverti duris ekonominiam spaudimui sumažinti, neatsisakydamas jautriausio klausimo – sodrinto urano ir savo branduolinės programos ateities. Baltieji rūmai patvirtino, kad Donaldas Trumpas nusprendė, jog tai būtina. Jis aptarė naują Irano pasiūlymą su savo nacionalinio saugumo komanda šį pirmadienį. Atstovė Caroline Levitt nepaskelbė galutinio sprendimo, tačiau aiškiai pasakė, kad pagrindinis reikalavimas išlieka tas pats. Hormūzo sąsiauris turi likti atviras, o Iranas turi perduoti savo sodrintą uraną. Kitaip tariant, Vašingtonas išgirdo pasiūlymą, bet neparodė jokių nuolaidų pagrindinėme klausime. Amerikiečių blokada neatsirado iš niekur. Jungtinių valstijų centrinė vadovybė pranešė, kad operacija prieš jūrų eismą įplaukiantį ir išplaukiantį iš Irano uostų prasidėjo balandžio 13 dieną 10 val. Ryto pagal JAV rytų pakrantės laiką. Įsakymas galioja bet kurios vėliavos laivams, bandantiems įplaukti ar išplaukti iš Irano uostų zonų, tačiau netaikomas laivams, kurie tik kerta Hormūzą ir plaukia į kitų šalių uostus. Iranas pajuto poveikį, nes Hormūzas yra vienas strategiškiausių pasaulio sąsiaurių. Tai parodo, kodėl Irano pasiūlymas atrodo labiau kaip prašymas palengvinti padėtį, o ne jėgos demonstravimas. Teheranas nori atidaryti Hormūzą, nes jam reikia vėl parduoti, gabenti ir priimti prekes. Režimas bandė naudoti šį sąsiaurį kaip politinį ginklą, tačiau Amerikos atsakas pavertė šį ginklą našta pačiam Iranui. Kuo ilgiau blokada tęsiasi, tuo labiau spaudžiama šalies iždas, tuo labiau uostai praranda srautus ir tuo sunkiau tampa parduoti visiško pasipriešinimo įvaizdį. Spaudimas jaučiamas ir karinėme sektoriuje. Gynybos šaltiniai nurodo, kad 3 amerikiečių lėktuvnešių grupės pradėjo veikti atsakomybės zonoje, turėdamos apie 200 orlaivių, 9 Arleigh Burke klasės eskadrinius minininkus ir 15 000 jūreivių bei jūrų pėstininkų. Tai buvimas skirtas parodyti kontrolę, stebėjimą ir reagavimo gebėjimus, nereikalaujant kiekvieną valandą paversti naujų išpuolių. Toks buvimas keičia Irano skaičiavimus. Kiekviena greitaeigė valtis, kiekvienas įtartinas laivas, kiekvienas bandymas pralaužti blokadą yra stebimas jutiklių, orlaivių, radarų ir karo laivų. Žinutė paprasta. Režimas gali kalbėti, gali kaltinti, gali bandyti parduoti pasipriešinimą savo vidaus auditorijai, bet jūroje manevravimo laisvė tapo daug mažesnė. Irano krovininio laivo, sulaikyto netoli Hormūzo, atvejis dar labiau sustiprino šį suvokimą. Pagal skelbiamas naujienas, Iranas nori išsaugoti pinigų srautą, neatsisakydamas to, ką laiko savo politinio išlikimo garantija. Problema tas, kad Amerikos spaudimas buvo sukurtas būtent tam, kad užkirstų kelią tokiam žaidimui. Blokada atima ekonominį degonį, o karinis buvimas neleidžia Teheranui paversti grėsmės realia Hormūzo sąsiaurio kontrolę. Tuo pačiu metu Iranas skubėjo į Maskvą. Abbasas Aragušis susitiko su Vladimiru Putinu San Paule. Ir Rusijos prezidentas pagyrė Irano pasipriešinimą Amerikos ir Izraelio spaudimui. Putinas pažadėjo padaryti viską, kas įmanoma, kad padėtų Teheranui ir pasisakė už diplomatinį sprendimą. Tačiau šis Rusijos palaikymo įvaizdis taip pat atskleidžia silpnumą.
Jei Iranas jaustųsi užtikrintai, jam nereikėtų skubiai ieškoti paramos Maskvoje, tuo pačiu metu siunčiant pasiūlymą Vašingtonui per tarpininkus. Režimas bando parodyti, kad vis dar turi sąjungininkų, tačiau šis žingsnis taip pat patvirtina, jog jis yra spaudžiamas. Teheranas reikia Rusijos, kad parodytų politinę galią, reikia Pakistano, kad perduotų žinutę amerikiečiams ir reikia atviros Hormūzo sąsiaurio, kad galėtų kvėpuoti. Aragašio pasisakymas Rusijos valstybinėje televizijoje sustiprino šias propagandos pastangas. Jis teigia, kad Jungtinės valstijos nepasiekė savo tikslų ir todėl prašo derybų. Tačiau iš tikrųjų pasiūlymą atverti sąsiaurį pateikė Iranas. Šis situacijos apvertimas rodo kovą dėl naratyvo. Teheranas nori atrodyti kaip laimėtojas, tuo pačiu bandydamas panaikinti blokadą, kuri kenkia jo pačios ekonomikai. Štai kodėl Teherano pasiūlymas turi skubos atspalvį. Iranas nepasiūlė atverti Hormūzo sąsiaurio todėl, kad nusprendė būti dosnus pasaulio prekybai. Jis pasiūlė tai todėl, kad spaudimas pradėjo pasiekti skaudžiausią tašką – režimo iždą. O kai pinigų trūksta, propaganda tampa garsesnė, tačiau manevravimo laisvė mažėja. Tuo tarpu kitos šalis prašo vėl atverti perėją, nes krizė jau daro įtaką pasaulio ekonomikai. Tačiau Vašingtonas tiki, kad pasaulinė kaina negali tapti prizas Teheranui. Jei Iranas uždaro perėją, grasina laivams ir naudoja sąsiaurį kaip šantažo priemonę, Amerikos atsakas bando parodyti, kad režimas vienas nekontroliuoja krizės eigos. Karinių jūrų pajėgų buvimas Persijos įlankoje paverčia blokadą politinę ir karinę žinutę. Iranas gali sukelti problemų, bet negali vienas pats pasirinkti sprendimo. Susitikimas su Putinu taip pat nekeičia šios situacijos. Rusija gali suteikti žodinę paramą, gali pasmerkti amerikiečių ir izraeliečių atakas, gali kalbėti apie tarpininkavimą ir strateginę partnerystę. Tačiau Iranui dabar reikia netidėliotino atokvėpio. Jam reikia parduoti, transportuoti, gauti, palaikyti ekonomiką ir išsaugoti sąjungininkus ir nuraminti savo vidaus auditoriją. Rusijos retorika padeda įvaizdžiui, bet automatiškai neatveria užblokuotų uostų. Galiausiai uostų blokada, kariniai stebėjimai ir spaudimas naftos pajamoms privertė Teheraną pateikti pasiūlymą, kuris bando išgelbėti savo ekonomiką neliečiant branduolinės problemos esmės. Ir būtent dėl to krizė tęsiasi. Paspauskite patinka šiam vaizdo įrašui, užsiprenumeruokite kanalą ir pabaigoje peržiūrėkite komentarus, kad būtumėte dar labiau įsitraukę. Su bendruomenė Milson Alves News.